Labą dieną visiems, gerbiami pedagogai, gerbiami mokiniai ir jų tėveliai. Labai džiugu matyti šiandien tokį didelį gausų būrį susirinkusi į labai simbolinę šventę. Simbolinė dėl to, kad tai tik tai lašas viso gyvenimo, kuris jau praėjo ir kuris dar ateis šios mokyklos ir šių gabių vaikų ateityje. Labai džiugu matyti tokius gražius darbus. Ir šiandieną netgi eidamas Gedimino prospektu pamatęs angeliuką, tai labai šilta viduje pasidarė, nes žinau, kad tai yra būtent mūsų Ukmergės meno mokyklos dabar buvusios dailės mokyklos auklėtinio darbas. Tad linkiu jums visiems, gerbiami mokiniai, kad jūsų darbai puoštų ir šildytų visus esančius aplinkoje ir kurtų geresnę Lietuvą. O gerbiami pedagogams norėčiau palinkėti kantrybės ir kruopštaus darbo. Prijaučiantis meno mokyklai, dailės skyriui ir visi tie, kurie supranta meną. Tikrai labai norėtųsi padėkoti šią progą už tokius gražius darbus. Už tokius darbus, kurie saugoti jau 20 metų, bet be abejo, jie visi turbūt suvirpina ne vieną esančią širdį. Jie yra brandus ir į kai kuriuos žiūrint tikrai nepasakysi, kad tai moksleivių darbai. Ir už tai labiausiai norėtųsi padėkoti dailės skyriaus pedagogams. Jeigu jie pradėjo darbą tik tai 3 pedagogai, dabar jų yra beveik 10 arba net 10. Tai jų didelis indėlis ir džiugu tai, kad būtent dailės skyrius kiekvienais mokslo metais, kiekvienų mokslo metų pradžią atranda vis naujų idėjų ir steigiamos vis naujos grupės arba ankstyvojo ugdymo arba suaugusio grupės, jau nekalbant apie kitus moksleivius. Taigi jums visiems kūrybinės sėkmės, idėjų ir sugebėti jas įgyvendinti, o pedagogams be abejo kantrybės, na, o kadangi jie dirba su tais vaikais, kurie tikrai jaučia, girdi, jiems be abejo reikia daug, daug padėti. Ir nesvarbu, kad ne visi jie pasirinks profesionalaus menininko kelią, svarbu, kad jie prisilies prie meno. Na, o ši knyga galbūt jums irgi suteiks kažkokių tai idėjų ateičiai. Žmogų, bet tiesiog reikia susikaupti ir pirmiausia pasidžiaugti vakar, kai jau buvo sukabinti darbai. Iš tikrųjų, tai yra labai maža dalis darbų ir tiesiog mes ir patys nurimom ir dar kartą pasidžiaugiam, kad tie 20 metų tikrai praėjo ne veltui. Žinote, dabar kaip jaunimas, mūsų mokiniai pradėjo muzikuoti, tai aš taip pat prisiminiau, kad tada buvom jauni, pašėlę, energingi, buvo daugybė vilties ir drąsos, daug daugiau negu dabar čia man stovint prie jūs. Ir
gal tas laikas toks buvo labai džiugus, to entuzijazmo tiek daug. Ir jūra buvo iki kelių, kaip ir visiems jauniem. O dabar jūra šiek tiek pasidarė gilesnė. Tai labai džiaugiuosi, kad toks dėlis būrys atėjo pasidžiaugti mūsų švente, mūsų jubiliejumi. Tiesiog noriu dar pasakyti, gal iš tos patirties savo, kad svarbiausia tai be abejo žmonės. Pinigų neturėjom daug, niekada. Gal dėl to mūsų jie nesugadino. O žmonės, matote, koks didelis pulkas žmonių, su kuriais teko bendradarbiauti. Ir tai laikau likimo ar Dievo didžiausia dovana, nes visada man buvo labai svarbu ryšys su žmonėmis. Ir tokie kūrybingi žmonės, kurie spinduliuoja energiją kūrybinę ir ne tik tais tą energiją, kuri konkrečiai kurti meninės raiškos kažkokius kūrinius, bet ir kūrybinę energiją gyvenimui, kad tiesiog tas tikslas toksai išliktų, kad žmonės dirbtų džiaugdamiesi vienas kitų, papildydami vienas kitą ir plėstų tą šilumą, daugintų aplinkų. Būtų tolerantiški, nes iš tikrųjų mūsų patirtis rodo, kad kartais mažas vaikelis atėjęs į mokyklą, jisai ir įsiteplioja, ir jam neišeina niekas, ir išpilsto dažus, ir apsipila pats, ir mokytoja dažais apipila netyčia. O paskui žiūrėk, po 15 metų jisai jau tiesiog eina tokiu keliu, kad stebiesi, kaip gyvenime gali pasikeisti viskas. Ir kaip tas mažas daigelis, kiek gali duoti daug kitiem. Tai dalykimės šią šilumą ir džiaukimės švente. Labai dėkuoju visiems, kurie per tuos metus padėjo mokyklai gyvuoti, paremė ne tik finansiškai, bet ir žodžiu, gerų žodžių, palaikymų. Ir mokytam labai ačiū visiems. Visados būna ta žvaigždė, ta ugnis, kuri apšviečia ir kitiems kelią. Tai va, tie žmonės yra verti didžiulės pagarbos ir tikiuosi, kad bus jie įvertinti. O nuo savęs noriu pridėti ir nuo kultūros tarybos, kurią aš taip pat atstovauju Ukmergės. Linkėjom sveikatos, tos ugnies, kurį dabar jie neša, ir kantrybės, aišku. Thank you.